Dabar norėčiau steigti žodį filosofijai, muzikiai, publicistai, taip pat na, politikos analitikiai, kaip ir reikia, Daivai Tamošaitytei. Daktarė. Ačiū žodį. Vakar atidžiai išklausiau prezidentės metinį pranešimą ir man įstrigo tokia frazė, kad šie metai bus skurdo ir socialinės nelygybės mažinimo metai. Ši frazė labai man patiko ir aš pagalvojau, kad gali būti, kad šiam klausimui didesnis dėmesys bus skirtas ir dėl to, kad įvedus eurą apsinuogino faktas, kad mes iš tikro uždirbame kelis kart mažiau negu Europos Sąjungos piliečiai, kiti. Na, tačiau akivaizdu ir tai, kad per 10 metų, ypač prasidėjus 2008 metų krizės, skurdas tik tai didėjo. Ir mano nuomonė vienas svarbiausio atotrukio tarp realios žmonių gyvenimo tos gerovės ir valdžios deklaruojamas tos BVP augimo veiksnių yra savivaldos sunykimas ir galios vertų sutelkimas partinės nomenklatūros rankose. Taigi ta partinė nomenklatūra išties padarė viską, kad piliečiai tiesiogiai negalėtų dalyvauti valstybės valdyme. Aš pati iki 11 metų buvau Senamiesčio seniūnijos bendruomenės atstovė arba seniūnaitė. Iki krizės pati surinkau 500 parašų, bendravau su savo apylinkės gyventojais. Per tą laiką šitą pavyko, aišku, nuveikti jų labui. Tačiau išaiškėjo ir kitas dalykas, kad senamiestyje ypatingai, kaip ir visam Vilniaus mieste turbūt, kadangi tai yra sostinė, pirmauja verslo stambaus kapitalo interesai, o ne žmonių poreikius, nesižvelgiamai žmonių poreikius. Ir galbūt dėl to nebuvo sukurta 7 apylinkių seniūnaičių taryba, o pagrindinis veiksnys, aišku, buvo tas, kad savivaldybė neskyrė lėšų savivaldos funkcijoms vykdyti. Taigi buvo neįmanoma, ką nors net pradėti daryti. Na ir kai susidūriau su tokia siena, iš centro uždara neperžengiama siena, kai iš tikrųjų ta savivaldybė labiau panėšė į tokį sovietinį vykdomą į komitetą, o netarnauja žmonių interesams, teko tiesiog stebėti tokį keistą procesą, kai bendruomenėje, sakykime, didėjo žmonių apatija, nepasitikėjimo sistema, kai žmonės pradėjo skaldytis pavieniui, bandyti spręsti tas visas būtinės problemas ir kitokias problemas. Tai Lietuvos sąrašo programoje yra pastanga ir toks punktas, kad visus blogiausius didžiausią žalą miestui padariusius sprendimus valdžia yra priėmusi slapta nuo miestiečių ir būtina tai atitaisyti. Kad savo sprendimus reikėtų grįsti privalomomis viešosomis konsultacijomis, viešaisiais klausimais ir sugražinti tą valdymą patiems vilniečiam. Nes mano nuomonė, patys vilniečiai tik tai, kurie savo gyvenamosiose teritorijose, geriausiai žino, ko jiems reikia ir turi teisę reikšti savo pilietiškumą. Ir kai šita pilietiškumo teisė iš jų yra atimama, tai ir vyksta ta bendruomenės santykių erozija ir su to yra susijusi ir ta psichologinio klimato kaita ir blogėjimas ir apskritai visos kitos problemos tame tarpe migracija, savižudybės ir ta pati socialinė nelygybė, nes neiškirstas paniekintas žmogus nesijaučia visą verčių nei savo miesto, nei valstybės piliečių. Ir jei būčiau išrinkta į tą savivaldybės tarybą, tai pirmiausia ir siekčiau, kad būtų įgyvendinta finansinė, administracinė bei idėjinė parama bendruomenėms ir jų atstovams. Ir pabaigai norėčiau pridurti, kad mes, ypač iki sovietmečio, iš tikrųjų turėjom labai stiprius mūsų kultūros, tokius stiprius bendruomeninius saitus, etiką, tarpusavio bendravimo, turime savo paveldą, tradicijas ir aš manau, kad tai labiausiai ir turėtų būti įdomu tiek Vilniaus svečiams, tiek patiems vilniečiam, kurie turėtų galbūt daugiau dėmesio kreipti nei kažkokių tokių vienadienių pseudokultūrinių reiškinių, apie kurios galbūt Gediminas pašnekės tokia kažkokia tai na, kultą, o daugiau tokia ilgai laikė Lietuvos sostinės istorinio ir kultūrinio stiprinimo strategiją vystyti.